Labą vakarą visiems. Taigi malonu jūs visus matyti, malonu, labai dėkuojam profesoriui, kad neatsisako atvykti pas mūsų biblioteką, kviečiamas vis apsilanko. Ir turbūt, kaip ir buvo žadėtas skelbime, visi žino, kad bus daug laiko galimybių užduoti klausimams. Tai taip, kad tikiuosi jūs juos atsinešę, pasiruošę ir po profesoriaus pokalbėjimo mes maždaug turim 2 valandas, tai gal vaikas kelsit dar pusę maždaug, kaip išės, galėsit tuos klausimus užduoti. Dalis klausimų atėjo jau iš anksto. Tai profesoriu, labai ačiū, kad esat pas mus bibliotekoj. Visada labai malonu ir įdomu tęsti su jumis pokalbį. Ir perdodu negrįždamas mikrofoną jums. Gerbiamieji ir gerbiamosios, arba tiksliau pasakius, gerbiamosios ir gerbiamieji. Ladies and gentlemen. Dabar klausimas štai koksai. Na, aš matyt kalbėsiu lietuviškai, bet savo gimtąją taip pat ir valstybinę kalbą. Bet sako, kad čia yra žmonių, kurie moka tik rusų kalbą. Tai nežinau, kaip mes iš tos situacijos išeisime. Да, я собираюсь говорить по-литовски, но тут, кажется, есть в Литове люди, которые литовский язык не знают, а знают русский. Так вот, как мы будем выходить из этой ситуации? У меня я не могу, так сказать, сам себя переводить на русский, переводчика нету, и если даже это делать, то это будет 2 раза больше времени, поэтому не получается. На вопросы можно задавать по-русски, кстати, по-польски, по-английски. Я могу отвечать на этом языке, на котором задан вопрос. Вот это сразу говорю, а так будет на литовском языке. Плана манго посакита, как гальма перски, коки вена и лерашки, ir tada jau atsakinėti į klausimus. Šiek tiek pakalbėti. Gerai, aš paskaitysiu eilėraštį, aš jau jį skaičiau porą kartų dabar Lietuvoje, jisai, man rodos, dar naujas metų numeris neišėjęs 10, tai jis ten turėtų būti. Naujas dalykas, aš labai mažai rašau, bet vis dėlto rašau. Jis parašytas laisvosiom eilėm, kaip paprastai šiek tiek komentaro. Turbūt ten minimos senos, čia apie skridimą iš Amerikos į Lietuvą, kas labai dažnai man atsitinka ir atgal. Ir parašytas maždaug Česlovo Milošo poetikos dvasia, net galbūt truputį imituojant Česlovą Milošą, bet literatūroje tai gana dažnas daiktas. Na, graikiškos dievybės ten minimos Uranas, dangaus dievas, Gaja arba Geja žemės deivė, tai seniausioji dievų karta, jie mylėjosi ir iš to gimė Kronas arba Laikas, kuris rijo savo vaikus. Na, plačiai žinoma, kad Laikas, taip sakant, viską, ką pagimdo, tą ir surija, čia ta mintis išreikšta mitu, bet be Krono jam, vadinasi, gimė Urano ir Gaja gimė dar Okeano dievybė ir Mnemozinė, atminties dievaitė. Ir daugiau ten, daug jų buvo, bet tie patys įdomiausi, bent man. Na, ir paskui ten minimas žodis, yra vokiškas sakinys, turbūt, kurį visi taip žino ir supranta, Gedam Dazainas, užrašas ant konclagerio Dachauje neklystų vartų, kas reiškia kiekvienam, kas jam priklauso. O tame šiek tiek siejasi ir su turbūt dabartiniu pokalbiu. Tikratikis meldžiasi prieš įlaipinimą, atkreipęs veidą į ten, kur turėtų būti kaba. Į pusėjus jo ritualui patraukiu laušnę koridoriaus liniją į apšviestą erdvę, kurioje gal dar liko gurkšnis Europos oro. Ten kitokia, 100 kartų girdėta litanija, ką reikia daryti, kai leidžiamės jūron atkrinta slygimas. Visada šiek tiek neauku, kol ratai atitrūksta nuo tako ir uosto pastatas ima mažėti tarytum penalas. Nors kągi reiškia mirtis po šitikos metų,
kraštovaizdžių susitikimų, kai laikas jau išsipildė. Debesynai viršum dangoraižių įlankos, slegiantis kliautas, lyg uranas meilės ekstazijai, jis apglėbė gają, žadėdamas kroną, tą, kuris gyja savosius vaikus. O draugėjos iščiuose mesgas kitokios gyvybės, okeanas ir namozinė. Po sparnais pažįstama žemė, ji priglaudžia keleivį, bet niekad netampa sava. Baltos lentinės vilos sodų pavėsi tarp greitkelių, nedidukas miestelis, kurio nevadinsi namais, paskui estuarijos archipelagai, aptirpęs Grenlandijos ledas, siaurakiai mėla stiuardesė kiekvienam pagėdaujančiam į pilavino. Esi tarp Cap Farewell ir Hebridų, o gal tarp savojo laiko ašigalių, jo pabaigos ir pradžios. Pramaišui susiklosto žemynai, marios epochos. Okeanose sers nevozinys valdoj, tarytume krane ant krėslo atkaltės, gali stebėti tundras ir poliarinius kalnagubrius, dykas stepes, didžiulių šiaurės upių deltas, oikumena, kuria istorija skylė ano meto kartoms. Gali neskubėdamas peržvelgti buvusius reginius, apkasų grandines, artilerijos sviedinius viršum galvos, užrašus jėdam dizainą, betonos sienas, anapus kurių nematyti kalėjimų, gatvių, valstybių. Žmogus nepasirenka laiko ir vietos, bet pasirenka savo likimą. Per tuos metus tu pasakėjau viską ar beveik, ką tau pakuždėjo demonijon. Kalbėjai neaiškiai ir netobulai, bet kaip teisingai pastebėjo tavo pašnekovas, viskas turi vykti neaiškiai ir netobulai, įdant žmogus nepasiduotų išdidumo pagundai. Nes visa, kas neginčiama ir skaidru, tai yra pasaulyje, apie kurį nežinome nieko, išskyrus tai, kad be jo negyvensi. Škotija, Bergenas, kągi, praėjo era. Kai kurie draugai dar gyvi, bet jų ratas mažėja. Nukaršo merginos, į kurias pažvelgdukus tau atimdavo amą. Kitame laiko tarpsnyje įsaulį kaistančios grindys, uogienės stiklainiai verandos lentynose, didžiuliai tapyto lentoj, nelyginant freskoj, moteris vasaros rūbais raško obolius ir renka juos į pintines. Dagerotipo ovale senelį, ką tik ištikėjus. Tu dar nežinai, kaip jį mirs, ir to geriau nežinoti. Nasturtų lysvės, toliau sidabrinį eglį ir sodas, kurio medžius vadinai žvėrių vardais, iš Bremo penktojo tomo. Jeigu tie medžiai gyvena, tai nebent Platono erdvei, ar viešpaties sąmonį. Aplinkui naujų bendralaikių balsai, kurių iššifruoti jau negali. Prakaituotos keleivių delnuos, mažyčiai Babelio bokštai, tų elektroninių burtų taip pat nesuprasi. Supranti vien tik tai, kad imperijos girgžda ir tautos nemato tautų, o artilerija vėl susiranda savo darbo. Mūrinėse būštose miega sukilėliai ir mašinos važiuoja į priemiščių tamsą. Daugiakalbis minios plūsta sostinių gatvėmis, dažnas juose nesuvokia savosios nelaimės. Bėglių lavonai viduržemio valtyse ir sienos apsaugančios senbuvių laisvę, jėdam dazainą. Skliautas, tarytum uranas, meilės ekstazijai, gajos iščiuose, grestantis kronas. Čia yra, tarp kitko, viena citata, kurios turbūt niekas net pažino. Citata iš Benedikto Irofejevo, Maskva Pietuški. Aš rašau, kaip pasakė tavo pašnekovas, nes man vieną kartą gyvenime teko nors ir trumpai ir labai savotiškam aplinkybėm su juo kalbėtis. Jo yra toks posakis, все на свете должно происходить медленно и неправильно, чтобы не возгордился человек, чтобы человек был грустен и растерян. Тай штай маждаук шита цитата ира и нейлираштия. Kad būtų taip sakant nuoroda pasakyta, kaip teisingai pasakė tavo pašnekovas. Na gerai, tai matot, eilėraštį yra jau kalba ir apie tuos viduržymo bėglius ir apie sienas, kurios statomos, kad jų gengdėbė neįleistum, ir apie sienas, kurios statomos, ar patys mes statome, ar publicistai stato, ar politikai stato mūsų sąmonėje, kurias labai lengva pastatyti. Ir tai klausimas, kuris man gerokai rūpi. Na, dabar vėlgi, kaip jau vieną kartą kalbėjau, gal kas buvo Užupio kavinėje čia prieš
kokią savaitę buvo ten irgi mano vakaras, ten skaičiau vaidų, bet daugiau negu šiandien. Pasakau tokią istoriją, kad man teko kalbėti per radiją ne taip seniai. Jo. Ir per radiją su klausimais. Reiškia, norintieji klausytojai galėjo užduoti man klausimą. Nu, prie tokių, taip sakant, klausimų arba komentarų aš esu daug maž pratęs, bet aš juos daugiau matau rašytinę formą, išgirsti gyvą žmogaus žodį, taip sakant, buvo gana netikėta. Nu, atsimenu, reiškia, pirmasis klausimas buvo toks. Kai buvo puiku, kai čia lankėsi popiežius Pranciškus? Kokia maldinga nuotaika? Kokia šventumo aureolė? Bet pirmoji diena po popiežiaus išvažiavimo ir tasai rupūžė Venclova vėl pila purvą ant savo tėvynės Lietuvos. Nu, labai panašiai. Labai, nu, nebuvo žodžių rupūžė. Nebuvo, bet potekstė jis buvo. Dabar, reiškia, aš truputį pasimečiau, kadangi nu, nesu pratęs taip akis į akį, dar nematydama žmogaus. Kai matai žmogaus akis, truputį lengviau, bet kai nematai, truputį pasimeti. Ir paskui, nu, kažką atsakiau, bet paskui jau, kada baigėsi ta laida, man radau atsakymą, nu, vokiškai tai vadinama Treppenwitz, kada jau lipi laiptis ir tada pagalvoju, o ką reikėjo pasakyti. Norėjau pasakyti, aš purvo ant Lietuvos nepilu, aš stengiuosi jį nuplauti. O jūs stengiatės jį įamžinti, kad Lietuva amžinai būtų su ta purvo dėme ant veido. Ir toks buvo atsakymas. Kitas vėl klausytas pasakė, Venclova yra raudonas. Ir jo tėvas buvo raudonas ir jis pats raudonas. Nu, į tai vėlgi galiu atsakyti, tai irgi truputį Treppenwitz, kad aš stengiuosi nebūti nei raudonas, nei rudas. O štai jūs šiek tiek rusvas matyti. Matote, dabar, kad pralinksminčiau, pacituosiu populiarų lietuvišką eilėraštį, populiarų iš karo metų, tad kitko iš nacių okupacijos laikų. Parašė jį Rodos Leonardas Žitkevičius, nors tikras autorius čia, kaip sako, liaudies kūryba. Tas eilėraštis man labai patinka ir jis, nu jis, taip sakant, nėra poezijos šedevras, bet šmaikščiai tikrai parašytas ir, sakyčiau, jis maždaug atitinka mano ir mano paties politinį kredo. Dvi birbinės, vienas tonas. Ten Berlynas, čia Maskva. Kas negroja kaip jo ponas, tam nusėdita galva. Neria kilpa tavo ant kaklo. Lietuva girdė laisva. O pakūrė gražią peklą ir Berlynas ir Maskva. Toks ten draugas, koks čia ponas. Toks jų būdas kaip spalva. Vienas raudonas kaip šeitonas, kitas rudas kaip šuva. Tilvytis. Ne Tilvytis. Leonardas Žitkevičius. Lietuvė enciklopedija išleista Bostone, rašo, o Leonardas Žitkevičius tuo metu buvo emigracijoje. Jam nebuvo galima pakenkti. Tai rašo, kad Leonardas Žitkevičius eilės. Gal būtų, gal ir ne, sunku pasakyti. Bet kaip be būtų, eilės yra gana gražios. Na ir štai dabar dėl to vadinasi, dėl to raudono ir rudo. Dabar laikraščiuose, kada atvykstu į Lietuvą, visada skaitau tris laikraščius. Lietuvos rytą, Lietuvos žinias ir vakaro žinias. Ir Lietuvos rytas, nu, galima skaityti. Lietuvos žinios jau blogiau ir nežymiai blogiau, o vakaro žinios visai, man rodos, blogai. Ir, matote, ten visą laiką sutinku diskursą. Diskursas, kitaip sakant, kalbėjimo būdas arba kalbėjimo metodas, kuris yra jinai bolševikinis, tik tai atvirkščias. Būtinai ten bus raudonosios gaujos, būtinai ten bus valstybės ir tautos išdavikai, būtinai ten bus, nu kas dar ten gali būti, bet tos raudonosios gaujos, arba jeigu lėktuvai, tai sovietiniai maitvanagiai. Anksčiau rašydavo hitleriniai maitvanagiai, dabar rašo sovietiniai maitvanagiai. Nu ir taip toliau. Nu žinot, iš diskurso kažkaip žmogų pažįst. Dabar, matote, kaip čia jums pasakius, raudonas yra keiksmažodis ir aš irgi vieną progą esu pasakęs, labai stebiuosi, kad lygi šiol dar neatsirado nei vieno lietuvio, kuris viešai pasiūlytų iš tiespalvės pašalinti raudoną juostą. Nes tai yra krūvinojo komunizmo ir raudonųjų gaujų spalva. Nu, tuo tarpu neatsirado, bet jeigu atsirastų, labai galimas dalykas, kad turėtų pasiekėjų.
turėtų pasiekėjų. Dabar atnesi, tarp kitko popiežius, kol jis čia lankėsi, jis bandė įvairiais būdais įteikti lietuviams, kad toks kalbėjimo ir mąstymo būdas neprideda civilizuotam žmogui. Dabar vėlgi, kai pasakysi raudonas, raudonoje gauja, viskas tvarku, dauguma prieima. Kai pasakysi rudoji gauja, o ne, to niekas nesako. Kai pasakysi, kad atleiskite jūsų kalbėjimo būdas arba jūsų pažiūros šiek tiek rusvos, jis atsakys, ne, jos trispalvės, ne tokios kaip jūsų išdaviko, jos trispalvės. Tai žinote, dėlė būna trispalvė su rusvu atspalviu ir būna trispalvė ir su rausvu atspalviu. Tad kitko, daugelis mūsų valdžios žmonių išpažįsta trispalvę su truputį rausvu atspalviu, nieko nepadarys. Kas buvau komjaunime, aš pas buvau komjaunime ir pas buvau gana raudonas lygi 19 metų amžiaus, bet paskui tai jau ne. Bet visą gyvenimą labai stengiausi netapti rudas. Nu ir tikiuosi netapau. O daugelis tų buvusių komjaunuolių persimetė į rusvą pusę. Ir mane tas labai neramina. Dabar vėlgi sakoma, pas mus nėra antisemitizmo. Mes gerbėme žydus. Mes pažymime holokosto metinės. Mes, taip sakant, visa širdimi su Izraelio valstybe. Ir taip toliau, ir taip toliau. Viskas tas labai gražu ir iš esmės, čia rodos, nebūtų ko prikišti, bet latentinis antisemitizmas tikrai yra. Ne tik latentinis antisemitizmas. Latentinė neapykanta kitokia. Nu, sakysime, vėl kitas atvejis su mergaitė, tai reiškia mergaitė, kuri pasveikino popiežių. Tamsiaodė mergaitė apsivilkusi lietuviškais rūbais. Neatsimenu, kas kažkokia garsi dainininkė, kurios aš niekad nesu girdėjęs, o jeigu girdėjęs, tai nesupratau, kad čia ji. Kažkokia garsi dainininkė pasakė, kad geriau jau būtų kitos planetos gyventojai aprengti tautiniais rūbais, bet ne šitą asmenį. Paskui aiškinosi, kad čia jinai prieš tą mergaitę nieko neturi, o turi tik tai prieš mūsų valdžios politiką, kuri perdėtai demonstruoja lietuvišką toleranciją, kuri nori apmulkinti popiežių. Nu, jeigu perdėtai demonstruoja lietuvišką toleranciją, nieko blogo. Perdėtai pademonstruoti toleranciją, nieko blogo čia nėra. Pademonstruoti netoleranciją, tai jau truputį blogiau. Popiežius kaip tik mokė tų dalykų, taip sakant, vengti. Ir, bet daugelis tik tiek iš popiežiaus nesuprato, kad šventumo aureolė ir maldinga nuotaika, o šiaip tai mes kaip galvojome, taip ir toliau galvosime. Na, dabar vėlgi skaitau berods Audriaus Butkevičiaus politinius komentarus. Nežinau, kiek jis populiarus, kiek jisai, taip sakant, įtakingas, bet komentarai yra tokie. Nu, aš pakartosiu tą, ką sakiau per radiją. Kada prasidėjo Vokietijoje riaušės prieš emigrantus, kažkoks imigrantas kažką sužeidė peiliu. Ir prasidėjo riaušės šalin Angela Merkel, kuri įleido į mūsų kraštą tų, taip sakant, nepilnaverčių asmenybių. Dabar, reiškia, toliau rašoma. Galų gale Europa nubudo. Sako, Europa rache. Galų gale Europa nubudo. Nubusk Europa. Arba kaip Franko sakydavo, arriba Ispanija. Irgi, vadinasi, kiek suprantu, nubusk Ispanija. Tiesa, mano ispanų kalba nėra gera. Toliau, Europa nubudo, Europa susigribė, Europa suprato, kad jai gręsia mirtinas pavojus, afrikanizacija, islamizacija ir visiškas žlugimas. Ir kad mūsų užplūs gaujos, kurios niekad nedirbs, o tik tai jums pašalpas, atleiskite, taip ne visai yra. Visi migrantai, reiškia, po to, kai migrantai atvyksta, dažnai ir po pusmečio, o kartais po kiek ilgesnio laiko, jie liaujasi metas pašalpas ir įsteigia kokią nors kebabinę, kur visi labai mielai valgo. Ir, reiškia, pilnas Berlynas turkų ir tiesą pasakius, niekam nuo to neblogiau. Bet Berlynas yra pilnas taip pat ir lenkų. Berlynas yra pilnas taip pat lietuvių. Norvegija pilna lietuvių. Anglija pilna lietuvių. Ir dabar įsivaizduokime, kad norvegų spaudoj kas nors rašo. Pabusk Norvegija.
Lietuviai švaistosi peiliais, ką jie tikrai daro. Norvegijoje jie tą daro, ko gero, taip, bent jau taip pat dažnai, kaip tamsiaodžiai imigrantai. Bent jau taip pat dažnai. O Lietuvoje turbūt dar dažniau. Nes visą laiką laikraščius skaitai. Čia aš jau papilsiu purvo ant savo tėvinės Lietuvos, kad toks ir toks Jonas Petraitis Rokiškio rajone, būdamas girtas, peiliu sužalojo 5 savo kaimynus. Dabar iškia pabusk Norvegija. Mums gresia lituanizacija, mums gresia tų siaubingų gaujų antplūdis. Uždarykime jiems sienas. Išvykime juos iš Norvegijos. Kaip tada reaguotų mūsų dešinioji spauda? Turbūt labai pasipiktintų norvegais. Turbūt labai pasipiktintų norvegais. Toliau, reiškia, tokie dalykai mane piktina, dažnai netgi siutina. Ir kaip matote, dabar kalbu piktai ir aštriai, galbūt kai kam įžeidžiamai, bet kitaip kalbėti tokiais atvejais negaliu. Na, tas latentinis priešiškumas yra labai stiprus ir labai dažnai vis dėlto jisai prasiverčia į paviršių. Kažkaip jau įpratino žmonės, kad viešai antisemitiškų dalykų kalbėti nedera arba neverta. Kai kas ir bijo, bet galvoti galvoju. O viešai kalbėti apie islamą, apie afrikiečius, galima, nieko čia baisau. Nieko čia, o tai yra faktiškai beveik tas pat. Na, kaip su tuo visku kovoti? Klausimas atviras, labai sunkus. Aš visą laiką pasitikiu Krono gale, kad Kronas suryja savo vaikus, jis tuos vaikus pagimdė, jisai juos laiku bėgant ir surys. Kaip surys ir mane ir visus kitus. Bet, reiškia, laikas keičia situaciją. Europoje didelėm dalimi pakeitė. Aš mačiau, vadinasi, Ameriką 80-mečio pabaigoje. Aš ten atvykau, būdamas, reiškia, 40 metų, tai jau prieš, irgi prieš 40 metų. Jau dabar, jau šiuo metu, jau didesnę pusę gyvenimo esu pragyvenęs Amerikoje, bet, nu, vat, galbūt tas ir baigsis. Nes galbūt ir išsikelsiu iš Amerikos, bet tai jau kita ir ilga istorija. Na, atvykau į Ameriką, atsimenu, koks tada buvo priešiškumas, koks tada buvo rasų priešiškumas, koks buvo nepasitikėjimas juodaisiais, kaip gazdino visi vieni kitus. Nu, žinot, vėlgi papasakosiu jums anekdotą, kurį dažnai pasakoju, apie savo paties tetą. Tai yra, ji man ne teta, bet 7 vanduo nuo kisėliaus, kaip sakoma, bet to labai tolima giminaitė. Jau dabar jos nebėra gyvos. Jinai New Haven'o mieste buvo nekilnojamo turto specialistė ir pardavinėjo namus. Atsimenu, aš čia ir pasakiau, tėtulė, aš supratau, kad Amerikoje žmonės dalėjami į 2 didelės klasės. Tie, kurie turi namus ir tie, kurie juos nuomoja. Supratau, kad Amerikoje reikia turėti namą, prašau man surasti patį pigiausią New Haven'o namą. Aš esu aspirantas, pinigų neturiu, bet vis dėlto tokį, kurį pajėgčiau įpirkti. Atrodytų mission impossible, bet vis dėlto jie man surado tokį namą. Aš jį nupirkau ir gyvenau, jau truputį kitaip Amerikoje jaučiausi. Nu, bet kitas klausimas, bet reiškia, kas tai buvo per asmenybė, ta mano teta, kas man irgi ne iš karto paaiškėjo. Tipiška Amerikos lietuvaitė. Jos, reiškia, tikėjimo išpažinimas buvo toks. Negrai arba liudukai. Arba negrai arba liudukai. Pasakyti juodaodžiai, afrikiečiai, ne. Čia jau liberalų, taip sakant, diskursas. Mes juos vadinsime kaip privaloma. Negrai yra narkomanai, žmogžudžiai, girtuokliai, dikaduoniai, tinginiai ir labai bjauriai kvepia. Bet vieną sykį nuomavosi pas mane būtą negras, negrų šeima. Tai žinot, neblogi žmonės į bažnyčią vaikščiojo, labai laiku mokėjo nuomą, jokių problemų aš su jais neturėjau. Žydai. Žydai yra išnaudotojai, kapitalistai, kraujo siurbikai, bet to visi komunistai. Kapitalistai ir komunistai vienu metu. Lietuva išdavė, už ką jiems teisingai kliuvo, bet jie dabar reikia dėl to, kad jiems teisingai kliuvo, o dar reikėjo dar žymiai daugiau. Bet aš turėjau biznio partnerį žydą. Tai žinot, protingas žmogus, kultūringas, civilizuotas, biznį labai gerai varė, ir jam buvo naudos, ir man buvo naudos, nieko manęs nenuskriedė, nu vat būna tokių situacijų. Lietuviai kankinių ir didvyrių tauta. Juos ėmė sovietai, juos grūdo iš Štuthofo nacijai,
jie didvyriškai kovojo ir prieš vienus ir prieš kitus. Ir čia Amerikoje nėra geresnių už juos patriotų ir nėra doresnių už juos žmonių. Bet mano kaimynas lietuvis tai toks niekšas, kad baisesnio ir baisesnio nesurasi. Būkit labai atsargus su juo. Nu, va, tokia, taip sakant, toks mentalitetas. Ir lygiai labai panašų mentalitetą aš labai dažnai sutinku Lietuvoje. Mentalitetas, kuris įdiegtas per, sakyčiau, dešimtmečius, gal net per šimtmečius. Nu ir galima tik tai tikėtis, kad jeigu visą laiką apie tą mentalitetą kalbėsi, kad jeigu jeigu jį pajuoksi, ką aš dabar truputį stengiuosi daryti, jeigu jį, taip sakant, rodysi, kad jis yra beprasmiškas ir net beprotiškas, gal vienam kitam prasklaidysi akis, gal vienam kitam praplausi akis, galbūt, ne visiems, kai kuriem. Ir vėlgi, eilėraštį esu parašęs, blogis nebuvo niekad, bet aklybę galima prasklaidyti. Gal ir galima, bent šiek tiek. Nu vėlgi, kiek laiko užtrunka tie dalykai. Nu vėlgi pasakysiu, sakysime, ne tik pas mus, bet daug kur tenka pasikliauti tą laiko niveliuojančią gydomą, galbūt ir gydomą praskaidrinančią akis jėgą. Ispanijoje, paimkime Ispaniją. Ispanijoje yra Valle de los Caídos arba kritusiųjų slėnis. Kur aš esu buvęs ir ten sulaidoti Ispanijos pilietinio karo žuvę kariai. Ir frankistai, ir antifrankistai. Tame tarpe ir komunistai, kurie kovojo už Dolores Ibarruri, už kurią, taip sakant, apie kurią deja nieko labai gero negaliu pasakyti. Dabar reiškia, bet apie Franko irgi nelabai ką galiu. Pati idėja buvo net savotiškai įdomi ir graži. Sulaidoti ir vienus ir kitus, ir vieni žuvę, ir kiti žuvę. Ir vieni užmušti, ir kiti užmušti. Ir vieni kariavo, rizikavo gyvybę, ir kiti kariavo, rizikavo gyvybę. Tegu visi guli. Kaip žinot, vėlgi pacituosiu Bulgakovą. Bulgakovas, reiškia, aprašo tokį karininką, puskarininką, kuris žuva ir patenka į dangų. Ar sapnuoja, kad jis pateko į dangų. Jis yra baltųjų pusėje, ne raudonųjų. Ir reiškia, kalbasi su viešpačiu Dievu. Ir viešpats Dievas sako, raudonieji, baltieji, man jūs visi esate užmuštieji, ubijennaje. Ir aš jūs visus prieimu. Į tai jam puskarininkas sako, viešpatį Dievą, o mūsų popai sako, kad vat, baltieji taip, jie eina pas tave į dangų, o raudonieji į pragarą. Oi, sako Dievas, tie popai tokie idiotai, kad aš nežinau, ką su jais ir padaryti. Nu, vat taip, čia, reiškia, bet centre to viso Valle de los Caídos tarp užmuštųjų, pačioje centrinėje vietoje iškilmingai palaidotas generolas Frank, kuris atstovavo vieną pusę, bet jis ten svarbiausias. Ir visas tas Valle de los Caídos buvo sugalvotas daugiausia kaip Franko toks ego trip, taip sakant, jo vadinasi ego toks pamaloninimas. Na ir Ispanijos kairieji kovojo už tai, kad Franko iš ten būtų pašalinti. Žinoma, jį reikia kažkur palaidoti, tegu jo gerbėjai ten jį lanko, tegu jie jam atiduoda pagarbą, nieko baisaus demokratinėje šalis. Bet ta vieta jam ne visai tinka. Į tai buvo, reiškia, vis dėlto Franko fašistas ir taip toliau. Į tai, žinoma, būdavo atsakoma ir parlamente, ir spaudoje, ir kitur. Franko ne fašistas. Franko išgelbėjo Ispaniją nuo komunistų pavojaus, kas iš dalies tiesa. Franko užtikrino Ispanijai garbingą vietą. Franko buvo tikras katalikas. Kiekvieną sekmadienį mišas lankydavo. Franko, nu ir taip toliau, ir taip toliau. Franko joks fašistas, jis ispanų tautinis didvyris. Tai buvo sakoma 47 metus. Po 47 metų galų gale išrinko tokį parlamentą, kuris nubalsavo, kad Franko iš ten reikia iškelti. Ir dabar atrodo, jis bus iškeltas. Nu ir prireikė 47 metų. Nu Lietuvoj dar praėjo dar tik kiek metų, apie 25 ar 6. Nu palauksim dar šiek tiek, kai
truputį pasikeis ta sistema, ta visa situacija ir žmonės bent kai kurie truputį pakeis savo mentalitetą. Nu, aš matau, kad mentalitetas keičiasi, Vilnius keičiasi. Aš nepaprastai dabar laimingas esu būdamas Vilniuje, kadangi pirmą kartą per šitą apsilankymą jau tikrai supratau iš dalies savo žmonos paveiktas čia esančios, kad Vilnius pasidarė europiškas miestas. Visais atžvilgiais labai ir labai europiškas, beveik visais. Išskyrus kai kurių savo piliečių mentalitetą. Dabar vėlgi, vakar vėl kalbėjau su vienu iš, nu, su savo netgi bičiuliais. Man buvo pasakyta, kad dabar europiečiai atvažiuoja į Vilnių, perka čia nekilnojamą turtą ir sako, kad čia yra dar baltoji Europa. Ten jau ne visai baltoji, o jiems norisi baltos. Nu, į tai aš galiu pasakyti, pirmiausiai tai beviltiškai. Ir čia bus marga Europa ir gana greitai. Antra, nu, teks prie to priprasti. Stoicizmas, reiškia, yra toks dalykas, kada negali pakeisti situacijos, tai pabandyk prie jos priprasti. Pabandyk bent jau nesiskūsti. Ir trečia, kad ta marga Europa tikrai nebus tokia baisi, kaip atrodo. Dabar Amerika, sakiau, kad atvažiavau į Ameriką, rasinis klausimas buvo labai aštrus. Dabar jis žymiai mažiau aštrus. Mes pripratome. Martino Liuterio Kingo, kitų veikėjų darbas nenuėjo veltui. Galų gale net buvo išrinktas juodaodis prezidentas. Ir ačiū Dievui, kad buvo išrinktas. Tai buvo didžiulis pasaulinis istorinis postumis. Kad buvo įrodyta, kad gali juodaodis valdyti netgi Ameriką ir nieko baisaus tai Amerikai neatsitinka. Kai kurie dabar sako, nu bet buvo blogas prezidentas, pasidavė bolševikams, kas neteisybė. Trumpas dabar atėjo, Trumpas tai jiems parodys. Tai vat, aš už Trumpą nebalsavau, už Obamą balsavau. Už Obamą balsavau ir to nesigailiu. Už Trumpą nebalsavau ir taip pat to nesigailiu. Reiškia, Trumpas yra pavojingas Amerikai ir dėja visam pasauliui, lygiai kaip Putinas yra pavojingas Rusijai ir visam pasauliui. Nu, vėlgi, aš jau dabar turbūt labai ilgai kalbu. Tuo pažiūrėsiu laiką. Nu, apie 40 minučių dar galiu truputį pakalbėti, o paskui jau atsakinėsiu klausimus. Nors numatydamas klausimus į didelę dalį jų jau atsakiau. Sakau, vėlgi netvirtinu, kad aš visada ir visur teisus. Netvirtinu šito. Netvirtinu, kad reikia užgrausti mano oponentams, arba kad ir Audriui Butkevičiui, kurį aš čia, taip sakant, variau už jos straipsnius. Kas jis toks? Kad užgrausti kalbėti. Kas jis toks? Buvęs gynybos ministras. Buvęs gynybos ministras. Kuris dabar rašo politinius komentarus, kartais net įdomius, bet kai kurie jo tvirtinimai mane labai papiktino. Na, nesakau, kad jiems reikia uždrausti kalbėti, bet nedrauskite ir manęs, nedrauskite ir man sakyti apie tą diskursą, apie tą kalbėjimo būdą, visą tai, ką aš galvoju. Dar mūsų laimė, kad tas kalbėjimas nepersilėja į veiksmus. Kai kur persilėja, ne tiek į veiksmus, kiek į politinius sprendimus, kurie pas mus lygi šiol būna labai ir labai abejotini. Bet jeigu jau pradės persilyti į veiksmus, tada jau reikės kariauti. Tuo tarpu Lietuvoje to nėra. Ir ačiū Dievui, kad nėra. Bet tai yra Vengrijoje, tai yra Lenkijoje, tai yra Rusijoje be abejo. Nuo Rusijos iš dalies viskas ir prasidėjo. Bet aš esu girdėjęs ne kartą. Taip, Putinas yra imperialistas, Putinas mūsų priešas, Putinas mums be galo pavojingas. Šventa teisybė. Bet Putinas teisingai palaikė tautinį ir moralinį krikščioniškąjį principą. Iš jo reikia mokyti. Europa yra supuvusi. Europa yra homoseksualistų ir visokių mišrūnų ir visokių neaiškių žmonių, genderistų ir taip toliau lindinė. Putinas to neleidžia Rusijoje. Ir čia, tik čia, bet čia jis yra teisus. Esu girdėjęs tokių nuomonių ir nesu jas skaitęs, net esu jas, jis net nėra labai tikslios. Sakau, nu, pastatysim tokį novodėlą, kaip rusiškai sakoma, ir bus nei šis, nei tas. Greta katedros, greta Gedimino pilies, kurios vis dėlto nėra novodėlai, stovės novodėlas ir kažkaip atgysi
įspūdį. Ir žinote, net pasirašiau visokias peticijas, kad tų rūmų neatstatinėtų. Ir taip pat sutikau su daugeliu, daugelis sakė, kad čia yra amžinatilsį prezidento Brazausko ego trip, kad čia jo ego pamaloninimas. Sniečkus maždaug atstatė Trakų pilį, o aš atstatysiu valdovų rūmus ir mane amžinai prisimins, kad tai tas, kuris atstatė valdovų rūmus. Bet to, sako, jis net norėjo turėti prezidentūrą, kas jau būtų, mano manimu, nelabai gerai. Bet dabar atstatyti tie valdovų rūmai, aš juos lankau, kuo toliau to dažniau ir kuo toliau to su didesniu malonumu. Dabar reiškia, kad Novodielas taip, vietomis jaučiama, po 100 metų tikrai nebesijus. Vavelis Krokuvoj irgi didelė dalimi yra Novodielas, ten buvo austrų kareivinės, iš kurių daugmaž rekonstravo karalių pilį. Nu ir tas dabar nebesijaučia, nes jau praėjo daugiau kaip 100 metų. Vėlgi mėgstu cituoti tą progą ir turbūt daugelis girdėjo tą mano citatą. Hemingvėjui kažkada parodė Karkasoną. Karkasonas yra pietų Prancūzijos miestas, miestelis su fantastiškomis, nepaprastai spūdingomis sienomis, kur tikrai pasižiūrėjo ir sakė, o viešpatė. Ir Hemingvėjus pasižiūrėjo ir pasakė, o viešpatė. Į tai jam buvo to pasakyta, bet ar jūs žinote, kad tai 19 amžiaus falsifikatas, kad tai neturi nieko bendro su tikru viduramžių Karkasonu? Hemingvėjus pasakė, na ir kas? Nu, vat, slaiškia, suvot. Na ir kas? Ir aš dabar irgi žiūriu valdovų rūmus, sakau, na ir kas. Dabar, reiškia, mes galų gale įgyjome erdvę puikiom pasaulinio lygmens parodoms. Šiuo metu dar jau šiandien turbūt jau pasibaigė. Vakar pasibaigė, o Dresdenas dar nepasibaigė. Ne, dar vieną savaitę. Bet esu buvęs ir Florencijoje, ir Dresdene, ir ne kartą, ir žinot, pajutau lygiai tokį pat malonumą, kaip būdamas Florencijoje arba Dresdene. Gal net kažkokia prasme didesnė, nes abi parodos labai kultūringai parengtos. Tų meistrų iš tų kraštų ir meistrų iš tų kraštų ir nepaprastai simpatinga atmosfera, o be to junti, galų gale junti, kad gerai, yra Dresdenas, yra Florencija, yra Vilnius, tai vieno ir to paties lygmens reiškiniai. Visiškai aiškiai tą junti. Pirmą kartą, nuo to laiko, kai gyvenu Vilniuje, pirmą kartą aš turėjau tą pojūtį. Buvau nuėjęs į rekonstruotą barokinę operą, kuri rekonstruota su jumoru ir man rodos neblogai. Ten reiškia toks, reiškia, principas buvo toks, nežinau, ar gal kas yra ir buvo to tavo pastatyme. Principas toks, kad italų kabareto savininkas susirado savo tolimo protėvio parašytą operą ir nusprendė savo kabarete pastatyti. Nu ir eina tie barokiniai vokaliniai numeriai, kurie, jeigu juos dainuotum, kaip baroko laikais buvo dainuojama, būtų nuobodoka. Gražu, bet nuobodoka. Tas kabaretas kažkaip pagyvina reikalą ir aš sau leidau pasakyti režisieriui, kada atsisveikinau, jis kalba, rodos, daugiausiai itališkai ir pasakiau capo lavoro. Capo lavoro reiškia šedevras. Nu, galbūt truputį ir perdėjau, bet irgi galim tokių dalykų ten pamatyti valdovų rūmuose. Net ir perėni tomis salėmis, kurios yra neautentiškos. O žinot, jos taip apšviestos ir jau taip įgyjusios tokią aurą, kad jau darosi beveik autentiškos. Dabar, reiškia, galima buvo įpaminklinti valdovų rūmus kitaip. Palikti tai, kas atkasta, tokį panašiai kaip Romos forumą, nu, irgi sprendimas, bet, žinot, nebūtų taip gerai kaip dabar. Dabar, reiškia, sinagogą norima būtent taip įpaminklinti, palikti jos, reiškia, likučius, padaryti ten kažkokią virtualinę paminklinę instaliaciją ir tiek. Reiškia, niekas nepažeidžiama, gražu, memorialu, taip sakant, viskas autentiška, tik autentiška ir nieko išskyrus autentiškumą. Nu, aš nesu judaistas, nesu žydas ir nors daugelis interneto komentatorių tvirtina, kad esu, bet deja nesu. Dėl to galiu vėlgi pacituoti, irgi geras buvo gera istorija, kaip Pablo Picasso antro pasaulinio karo metais, gyvendamas Paryžiuje, gavo laišką iš Alfredo Rosenbergo įstaigos. Nu, įstaiga, kuri domėjosi žmonių genealogija. Mūsų įstaiga pasiekė žinios, kad jūs esate žydų kilmės. Malonėkite įrodyti, kad yra priešingai. Kitaip jums bus pritaikyti, taip sakant, įstatymai, taikome tos kilmės personažams. Picasso nusiuntė jiems išrašus iš savo genealogijos ir parašė. Kaip matote, nesu žydų kilmės, bet labai norėčiau. O taip
panašiai ir su manimi. Vadinasi, nu, žinoma, kas nors pasakys, tai dar blogiau. Jeigu grynas lietuvis nori būti žydų, nu, tai jau čia visai. Čia jau visai. Bet yra jaunojų kartu, jau aš pažįstu žmonių, kurie šitokį mano mentalitetą supranta. Ir beveik patys yra panašaus mentaliteto. Dabar, reiškia, gerai, toliau, dėl sinagogos. Sakau, nesu judaistas, nesu žydas ir nelabai žinau, ar judaizmo religija sveikintų tokį sinagogos atstatymą. Nesu visai tikras. Bet, man rodos, nieko baisaus nebūtų. Jos dokumentacija yra geresnė negu valdovų rūmų. Sinagoga yra pastatęs Glaubicas. Glaubicas, žymus labai architektas, vokietis, liuteronas, kuris pastatė ir liuteronų kirchę, ir misionierių bažnyčią, ir bazilionų vienuolynų vartus, ir švento Jono fasadą, gražiausią Vilniuje fasadą, ir rodos ir šventąją kotlyną. Tai yra jis genialus buvo architektas ir tai, ką mes matome dabar Vilniuje, yra vadinasi, Glaubico daugiausia darbas, daugiausia. Mano manimu, tai daug daugiau jis padarė Vilniuje negu Gucevičius. Nu, Gucevičių mes gerbiam ir mylim, ne tik už tai, bet, reiškia, bet daugiausia už tai, kad jis pastatė katedrą ir rotušę. Bet, reiškia, Glaubicas pastatė daugiau ir mano manimu net geriau. Tai Glaubicas statė visiems tikėjimams. Jis statė liuteronams, jis statė katalikams, jis statė stačiatikams, pravoslavams, šventosios dvasios vienuolyną, unitams ir žydams. Kas jam užsakydavo, tam jis ir statydavo. Ir pastatė sinagogą. Tai buvo puikus architektūrinis paminklas. Nu, yra likęs Marko Šagalo toks tarsi etiudas. Vilniaus sinagoga, kuris buvo net aukcione. Bet jeigu Lietuva jį būtų nupirkusi, tai būtų fantastiškas Lietuvos laimėjimas. Ir nebuvo taip jau pragariškai brangu. Bet nenupirko, aš labai to gailiuosi. Bet manau, kad gražu būtų atstatyti sinagogą tokią, kokią ji buvo. Ir padaryti tenai, nu, dabar tikinčiųjų turbūt nesusirastų tiek Vilniuje, kiek, kad jie užpildytų tą sinagogą. Bet galėtų būti, taip sakant, toks priedas prie Vilniaus žydų muziejaus. Geto teritorijoje, mano manimu, turėtų būti didelis, moderniškas, gražus žydų muziejus, koks yra Varšuvoj ir koks yra Berlyne. Jau Vilnius už Varšuvą tikrai buvo svarbesnis judaizmo centras ir turbūt svarbesnis už Berlyną. Taip, kad mums pritiktų toks muziejus, kuris būtų didelis turizmo traukos objektas. Ir atstatytoje sinagoga galėtų būti toks sakralinis, sakralizuojantis tą muziejų toks, nu, nesakyčiau priedas, bet toks jo pirmtakas, kurią būtų galima lankyti ir, taip sakant, susikaupti joje. Tai be abejo kainuotų, bet kainuotų tik turbūt tikrai nedaugiau negu valdovų rūmai ir pinigų turbūt būtų lengviau surasti negu valdovų rūmams. Tai va toks mano požiūrės į sinagogą, aš antrą kartą pakartoju tą pasiūlymą. Ačiū. Yra vienas klausimas, kurio jūs visai nepalietėt, iš tikrųjų. Gal tai bus ir savotiškai įdomu. Klausimą apie jūsų požiūrį į siekius įteisinti kaip tradicinę, pagonišką ar senąją baltų religiją, kaip jį besivadina. Nu, matote, kaip čia jums pasakius, aš esu labai blogas, bet katalikas. Esu krikštytas, praktiškai nepraktikuoju, retkarčiais praktikuoju, nu kartą per kelerius metus, tai yra prieinu iš pažinties ir taip toliau. Na, tai vat kaip katalikas aš nu negaliu žiūrėti į tuos siekius labai teigiamai. Negaliu žiūrėti tuos siekius labai teigiamai. Antra vertus, kaip demokratas ir liberalas, manau, kad kiekviena religija, jeigu jos, taip sakant, išpažinėjai to nori, kiekviena religija, kuri, nu, taip sakant, nepažeidžia elementarių dalykų, nepraktikuoja sadizmo, nepraktikuoja kažkokių žalingų žmogaus sveikatai gyvybei ritualų ir taip toliau, kiekviena religija gali turėti savo vietą ir gali būti pripažinta. Pats asmeniškai jokių būdų nesu pagonybės šalininkas ir toji pagonybė, kuri dabar Lietuvoje bando, taip sakant, bando apsiforminti, pirmiausia, ji yra tikrai neautentiška. Nu gerai, pasakysi, valdovų rūmai irgi neautentiški. Ji yra neautentiška, yra, taip sakant, išgalvota, šiek tiek naudojantis 19 amžiaus romantikų įvaizdžiais, šiek tiek naudojantis galbūt Vydūno įvaizdžiais, šiek tiek naudotis dar kitokiais įvaizdžiais, visą tai man nėra artima. Nei Vydūnas, nei Renikas, nei Blavatskaja, man tie dalykai svetimi. Man tie dalykai svetimi ir net kartais jo truputį juokingi.
ar net ne truputį. Nu, Redikas iš viso buvo šarlatanas, galbūt čia yra jo didelių gerbėjų, bet jeigu norėsite, galėsiu nurodyti dokumentus, kurie įrodo, kad jis buvo šarlatanas. Blavatskaja turbūt taip pat, o reiškia dėl Vydūno, taip sakant, susilaikysiu. Bet didelis jo gerbėjas ir fanatikas nesu. Na, taip, žodžiu sakant, toji religija yra naujų laikų padarinys. Priklauso tam vadinamam New Age dvasingumo regionui. Man, sakau, man asmeniškai tie dalykai svetimi, tolimi ir mano manimo didelė dalimi, ten yra didelė dalis šarlatanerijos, didelė dalis. Na, jeigu turime tokį gilų, reikšmingą dalyką kaip krikščionybė, tai nuo jo eiti į New Age yra kažkoks, man rodos, mentalinis ir dvasinis tam tikras smukimas, tam tikras supaprastėjimas. Suprimityvėjimas. Bet jeigu kas labai nori, negaliu jam to drausti. Nu, noriu dar pasakyti, kad dabar rodos lietuvių tautinė religija apsijungi, Romova apsijungi su dievturiais. Na, dievturiai, matot, jie atsirado dar prieš karą. Ir dievturiai turėjo labai, matot, labai tokį nesimpatingą prieskonį Ulmanio Latvijoje. Ką parodo ir jų simbolis, perkūno kryžius. Kuris yra ne kas kitas, o svastika. Nu, svastika vis dėlto, matot, sako, nu tai ne ta svastika, net pasukta į kitą pusę ir tie nacijai, vadinasi, pasisavino senųjų indoeuropiečių ženklą, kuris yra gražus, šventas ir nieko blogo jame nėra. Pasisavino, iškraipė, bet vis dėlto, matot, jam suteikė tiek konotacijų, kad jau dabar tą svastiką, kur nors naudoti, nu nebepritinka, nebegražu. Panašiai kaip ir raudona žvaigždė, penkiakampė žvaigždė, kas čia blogo? Nieko blogo, bet dėja atsirado konotacijų. Kūjis ir pjautuvas, pas mus jis yra uždraustas. Austrijoje, pavyzdžiui, jis nėra uždraustas. Kūjį ir pjautuvą išrado ne bolševikai, bet austrų socialdemokratai. Ir jis yra net Austrijos garbe, kiek žinau. Vadinasi, bet pas mus jis draužimas, nu ir dievai nematė. Tikrai, nors jis tik tai pažymė darbininką ir valstietį, o nei prieš darbininką, nei prieš valstietį aš nieko neturiu. Tai yra, taip sakant, padorų slomai ir sudaryti didžiąją dalimi iš padorių žmonių. Bet atsirado konotacijų, dėl kurių negražu ir netinka naudoti bent jau mūsų krašte tuos simbolius. Lygiai tas pats yra su svastika. Atsirado konotacijų, dėl kurių negražu ir netinka naudoti tą simbolį. Vėlgi pasakysiu jums, vėlgi tokį savo asmeninį nuotykį. Esu buvęs Tibete, ne tiek kiek Jurgai Ivanauskaitė ir taip pat nesu kaip Vydūno fanatikas, nesu taip ir Tibeto fanatikas nesu. Nu, įdomu, be abejo, kažkas labai neįprasto, labai turtingo, labai keisto, labai egzotiško, bet, taip sakant, tai ne mano religija, tai ne mano kultūra, aš į ją žiūriu su distancija. Nu, kai kurie žiūri be distancijos ir kaip ir ta pati amžinatilsį mano bičiulė Jurga Ivanauskaitė, bet, nu, žmogus laisvas gali pasirinkti. Bet man asmeniškai tai atrodo klaidingas pasirinkimas. Bet buvau Tibete. Ilga istorija, kaip aš ten patekau dar prieš Jurgą Ivanauskaitę, bet buvau tik 4 dienas Lasoje, sostinėje. Ir apsigyvenau viešbutyje, vietinėme viešbutyje, specialiai vardan egzotikos. Jak hotel, nu iš dalies ir dėl to, kad jis labai pigus buvo, $10 už naktį. Bet ten jau stovėjo Holiday Inn, kuris ėmė žymiai daugiau, keliasdešimt kartų daugiau. Mane būtina Aš norėjau patalpinti tą Holiday Inn, bet aš nuėjau į tą Jack Hotel, kuris buvo, reiškia, vietinis. Nu ir užmigau ant sofos ir atsibūdęs mačiau, kad virš sofos kabo kilimas, visas išrašytas svastikomis. Nu mane tas šiek tiek nupurti, nu vis dėlto paskui netgi truputį pripratau, bet šiek tiek nupurti, nors tai tikrai nieko bendro su nacizmu neturi. Bet tot mūsų platumose tai turi nesmagių konotacijų, kaip ir raudonoji žvaigždė, kaip ir kūjus ir pjautuvas. Tai dabar reiškia, todėl sakau, jeigu mūsų pagonių religija gaus oficialų statusą, nu, demokratinė šalis. Bet aš jos šalininkas nesu ir į pagonių bažnyčią nepereisiu. Ir netgi kitus atkalbinėsiu. Atsiprašau čia esančių pagonių, jeigu tokių yra,
jeigu aš juos įžeidžiu. Tai turim daug maž panašiai tiek laiko dar klausimams iš salės. Prašom, Eugenijus. Dėl to, ką išnekėjote tik ką. Šią vasarą pravažiavau Šiaurės Lietuvą ir lankiausi Rokiškyje. Ten yra, kaip ir daugelį tokių miestų, reiškia, ta tokia centrinė aikštė kvadratinė, plati. Aplinkui stovėjo, iš tebe stovi namai, kurie tada buvo žydų gyvenami. Ir praktiškai visi tie miesteliai buvo praktiškai didelė daugumė žydiški. Taip, taip. Tai vat Rokiškyje, pačiam centre stovi nepriklausomybės paminklas, kuris berods antinio pastatytas 28 metais Lietuvos kada dešimtmečio. Tai žodžiu, ant jo yra svastika. Kas yra? Svastika. Tai reiškia, dar tais laikais? Tais laikais pastatyta ir dabar yra. Tas paminklas, aišku, jis, aš nežinau, jo istorijos, reiškia, sovietmečių, jis, aišku, buvo kažkur... Jis buvo nuimtas, be abejo. Jis buvo nuimtas, gal paslėptas, gal kaip, aš nežinau. Tikriausiai sunaikintas ir paskui atgamintas. Ne, jis labiau tėtiškai atrodo. Nu, gali būti. Jo, jis yra kintas krūmais, paminklas. Galbūt. Va. Tai va šituo atveju, tai aš nesuprantu tada, ką mes turėtume daryti. Nu, kodėl, man atrodo, ten buvo akivaizdus saulės, reiškia, ženklas. Ir su jokiu nacizmu, tuo metu dar 28 metais jokio, kaip sako, ne. Nu, matote, nacizmas prasidėjo ne 33 metais, o truputį anksčiau. Ir jau svastiką jau tada naudojo, bet gal tada dar nebuvo visai aišku, kuo tas viskas baigsis. O baigėsi labai nesimpatingai. Man rodos, kad yra Lietuvoje įstatymas, kad yra draudžiama sovietinė simbolika ir taip pat nacistinė simbolika. Kadangi jis šiandien jau atrodo, jau turi tą nacistinės simbolikos konotaciją, tai mano manimu jį reikėtų pašalinti. Lygiai kaip pašalino nuo Aleksoto tilto sovietinius simbolius. Nu, pašalino. Reiškia, taip. Paminklas dėl to nenukentės, o mano manimu pagerės. Bet matote, kaip su tuo yra. Kad pas mus, dabar vėlgi čia buvo labai daug kalbos dėl Jono Noreikos memorialinės lentos ir Kazio Škirpos gatvės, kuri yra, eina pro Gedimino kalną ir tokioj pačioj atsakingiausioj Lietuvos sostinės vietoje, kur jau tikrai tik tai labai reikšmingų žmonių vardu gali būti ta gatvė vadinama. Dėl Kazio Škirpos pasakysiu, kad aš... Kuo daugiau apie jį skaitau ir kuo daugiau į jį patys įskaitau, tuo mažiau jis man patinka. Ir vėlgi apie jį sako, nu, kas iškirpa, buvo antinacis. Nieko panašaus. Jisai buvo nacių gerbėjas, jis buvo už Lietuvą, taip jis buvo už Lietuvą, bet maždaug už tokią Lietuvą, kuri būtų kaip nacių Vokietija. Maždaug tokia, bet tik tai nepriklausoma. Nu, Vokietija irgi buvo nepriklausoma. Jis buvo už nepriklausybę. Tai štai tokia nepriklausoma Lietuva, atleiskite, man nereikalinga. Aš balsuoju už kitokią nepriklausomą Lietuvą. Vėlgi apie jį sako, apie ką jis iškirpa. Nu taip, bet jis ten pirmasis ant Gedimino kalno iškėlė trispalvę. Teisybė. Bet kieno nurodymų? Vilniaus miesto komendanto Liudo Giros, kurio paminklas pašalintas iš senamiščio. Ir aš nesigailiu, kad jis pašalintas dėl tos paprastų priežasties, kad jis buvo labai... nevykęs meninių požiūrių. Nu, jeigu pašalino Liudą Girą, tai žinot, gali pašalinti ir Škirpą. Dabar, reiškia, dėl Jono Noreikos. Vėlgi neseniai čia kažkas parašė. Jono Noreikos antisovietinė organizacijoje dirbo Ona Lukauskaitė, Tomo Venclovos bendradarbė Helsinkio grupėje. O jis dabar nori Joną Noreiką pažeminti. Nu, žinot, dirbo. Apie Oną Lukauskaitę galiu pasakyti, Platonas man draugas. Bet teisybė man brangesnė. Ona Lukauskaitė man draugė ir bendradarbė, bet teisybė apie Joną Noreiką man brangesnė. Ta teisybė yra žinoma, ta teisybė yra aiški. Žmogus pasirašė bent jau kitkas galbūt apie jį ir perdėtai pasakyta. Galbūt, aš nežinau, aš nesu Jono Noreikos biografijos specialistas.
bet jis pasirašė pareidimą įsteigti Šiaulių getą. Tai lygiai tas pats, kas pasirašyti pareidimą išlemti tokį ir tokį, reiškia, buožių kiekį į Sibirą. Visiškai tas pats. Koks nors vykdomo komiteto, ten nežinau, pirmininkas ar partorgas ar vietos saugumo vadovas galėjo tokį pareidimą pasirašyti. O paskui galėjo ir Lietuvai kokios nors naudos duoti. Galėjo. Bet jo vardu niekas gatvės, niekas moralės lentos nekabins ir niekas gatvės nevadins. Jau kažkas kelia ranką. Mantas. Taip. Tikrai nenorėjau pertraukti šitos. Taip. Visai kita tema. Apie poeziją. A, tai palaukit, aš baigsiu dar šitą ir tada. Gerai, tada reiškia, dabar manau, kad ir Škirpos gatvė, svarbiausia, kada prasideda referendumai, tai dauguma už tai, kad pašalinti Škirpos gatvę. Dauguma už tai, kad nuimti Noreikos lentą. Reiškia, aš nesakau, kad Noreiką reikia suniekinti, nežinau, išmesti jį, taip sakant, kaip rudą į budelį, arba rašyti apie jo į laikrašys, kad jis buvo rudasis budelis ir vadovavo rudosioms gaujoms. Šito daryti nereikia. Demokratiniai šalys turi teisę į palaidojimą, į tai, kad jo šalininkai jį gerbtų, atneštų jam gėlių, nusilenktų prie jo kapo. Ir aš priejęs prie to kapo taip pat patylėsiu. Patylėsiu ir pasišalinsiu. Bet reiškia, bet memorialinė lenta yra visai kitas dalykas. Yra visai kitas dalykas. Dabar memorialinės lentos statomos ir gatvės vadinamos nepriekaištingų žmonių vardais. Jeigu yra priekaištų, o čia priekaištai gana svarbus, tai nepaisant kitų nuopelnų, gali būti kitų nuopelnų, žmogus gali būti turėjęs kitų nuopelnų. Sakysim gerai, Ambrazevičius. Čia dabar Ambrazevičius kartu su Griniumi ir Vaičiulaičiu parašė Smetonos laikais puikią visuotinės literatūros istoriją, kurią aš atsimenu kaip vieną iš mėliausių mano vaikystės knygų, kuri didelė dalim mane padarė tuo, kuo aš dabar esu, tai yra sudomino mane pasaulinė literatūra. Nu gerai, bet Ambrazevičius turi nuopelnų lietuvių kultūrai. Parašė gražų straipsnį, kada išleido Donelaičio metus, tokį paminklinį leidinį, būrų kultūros poetas. Gerai, padarė gerų darbų lietuvių kultūrai, nebejotinai. Bet memorialinės lentos aš jam nekabinčiau, jo portretų universiteto salėse nekabinčiau ir garbingoje vietoje nepalaidočiau. Garbingoje vietoje tautiniam panteone nepalaidočiau. Su valstybės, reiškia, su garbės sargyba ir taip toliau valstybės lėšomis. To aš nedaryčiau. Tegu jį palaidoja gražioj vietoj jo šalininkai, jo gerbėjai, kokių Lietuvoje yra, ir to užtenka. Noreika irgi turi nuopelnų, bet jo kai kurie kiti veiksmai tos nuopelnus užbraukia. Dėl Škirpos nuopelnų aš iš viso nežinau, aš žinau tik apie jo negarbingus veiksmus. Norėjo atkurti nepriklausomą Lietuvą. Norėjo, bet pirmiausia neatkūrė, jam tas nepavyko, sužlugo, ir jeigu būtų bent šiek tiek nusimanęs politikoje, tai būtų supratęs, kad neatkursi tokiu būdu nepriklausomos Lietuvos. Tai yra labai blogas politikas, labai menkas, taip sakant, politinis veikėjas, susitepęs himnais, kuriuos jisai gėdojo Hitleriui. Tų laikų pareiškimai Hitlerio naudai, tos laikinosios vyriausybės ir paties Škirpos pasisakymai nei kiek negeriau skamba negu Salomėjos Nėries poema apie Staliną. Dabar šalinkim Salomėjos Nėries paminklą. Šalinkim Cvirkos paminklą. Nu atleiskite Cvirką, ką jis bebūtų rašęs. Rašytojai didelių kvailysčių kartais parašo. Bet jis nėra pasirašęs nurodymo išlemti, ten nežinau, 500 buožių iš Veliuonos apylinkių į Sibirą. Nėra pasirašęs. O Noreika yra kažką panašaus pasirašęs. Todėl dabar čia vėl Valatka kalba apie simetriją. Šalinkim Noreiką, šalinkim Cvirką. Šalinkim Škirpą, šalinkim Salomėją Nėrį. Ne. Simetrija čia ne visai yra. Vienas dalykas yra politikai, kitas dalykas yra kultūrininkai. Na, vat tiek galiu pasakyti. Dabar, jau pasakiau, ką galėjau. Dabar malonėkite jūsų klausimą. Ačiū.
Aš norėjau iš tikrųjų, tokį turbūt jums užduodama dažnai klausimą. Jūs ar dairotės po šio laikinę, ne tik lietuvių, bet ir anglų poeziją, ir ar randate, na, ne tai, kas būtų įdomu, nes įdomu, mes visą laiką randame įdomių poetų, bet, sakykime, randate poetų, kurie galbūt būtų artimi jūsų paties poetiniai tradicijai, kurie, jūs kažkada rašėte, ko bevertas tavo klasicizmas, ar linksmai ir iškilminga mokykla, ar dabar tas eilėraštis, kuris prašys baltos mėlyje, reiškia, žmogu, tokį nutolimą nuo klasicizmo, ar vis tiek darydamasis po šiuolaikinę poeziją, ieškote panašios dikcijos, tokios, na, tikrai tai, kas pavadinta, tarkai, 20 amžiaus vidurio klasicizmo. Ačiū už klausimą, aš ypatingai džiaugiuosi, kad galų galę nutolstame nuo politikos, sakyčiau, nuo istorinės politikos, o prieiname prie kitokių ir turbūt prasmingesnių ir reikšmingesnių klausimų. Matote, aš lygi šiol rašau ir vienokius ir kitokius eilėraščius. Rašau ir klasicistinius daugmaž, ir verlibrinius, ir įvairius kitokius. Aš bandau įvairias poetikas, bet taip, kad jos visos būtų pažymėtos kažkokią asmeninę žymę. Ir žinot, nepatogu girtis, bet kartais tai tas netgi pavyksta. Manau, kad netgi, jeigu kas yra įsiskaitęs į tai, ką aš rašau, tai gali atskirti, kad štai šitą dalyką parašė šitas jūsų nuolankus tarnas. Manau, kad taip yra. Nu, dabar iškia, kas man artima šiuolaikiniai lietuvių poezijoje. Va dabar buvau Druskininkų poezijos rudenyje porą dienų. Na ir žinot, skaičiau tai, ką žmonės dabar rašo, tai ir klausiausi. Buvo keletas, kurie mane, taip sakant, sudomino ir paveikė, bet nu, nesakysiu kurie, nes kiti galbūt užsigaus, jeigu paminėsiu pavardes. O buvo ir tokių, kurie man smarkiai nepatiko, kad toks, sakyčiau, yra toks reiškinys, ne tik lietuvių poezijoje, yra toks grafomaniškas epatažas. Epatažas tai reiškia, nu taip, kad nu, įžeistum publiką, išgąstintum, reiškia, šokiruotum ir taip toliau. Ta daug poetų darė, kartais net labai gerų. Bet va tas epatažas kartais būna grafomaniškas, kartais būna negabus. Kažkas labai gerai išsireiškė Vilniuje, iš Vilniaus poetų, kad sako, ar pastebėjai, kad po sovietmečio grafomanijos lygmuo nusmuko. Jau ir tada buvo baisus, o dabar dar blogesnis. Deja, yra tos grafomanijos. Pagodai pasakysiu, kad toli gražu ne tik lietuvių poezijoje. Dabar anglų poezijoje matot, jau atsitinka toks dalykas, kai žmogus yra tam tikro amžiaus. Jau nukrinta užuolaida, uždanga tarp jau ir jaunosios kartos. Jau jis tos jaunosios kartos nebesuvokia kaip reikiant. Čia amžiaus reikalas. Lieka truputį anachroniškas, lieka savo epochoje. Ir aš tos jaunosios kartos kartais nebesuvokiu, kartais galbūt jai įžeidžiu sakydamas, kad tai grafomaniškas epatažas, bet tas pats liečia ir anglakalbę poeziją, arba rusų poeziją, arba lenkų poeziją, arba prancūzų galų galę, nors aš nesu jos specialistas. Bet man artimesnis Odenas arba Šaimus Gyni, tai žmonės jau, taip sakant, už mane vyresni arba geriausio atveju mano amžiaus, kurie dar rašo man suvokiamą poetiką. Vėliau jau man dažnai jau tai darosi mažai suvokiama. Bet sakysime, tam pačiam Druskininkų poezijos pavasarį, o poezijos rudenyje atleiskite, radau vieną įdomią anglakalbę poetę. Sandra Alkosirė neklystų. Tokia zoologinė poetė, kuri rašo apie gyvulius, apie genį, apie gyvatę, apie krabą, kaip mylisi krabai, o jinai juos stebi. Jis sako, aš juos stebiu tarsi Dievas. Turbūt Dievas mane irgi kartais stebi. Nu, man tas viskas patiko. Yra tokia amerikiečių poetė klasikė, kuri rašė zoologinius eilėraščius, Mariana Moore. Tai štai yra toks naujas Marianos Moore, taip sakant, tarsi įsikūnimas. Man patiko. Atleiskit, ten vėl kažkas kelia ranką. Gerai, tai baigsiu. Bet vienas eilėraščius man padarė didelį įspūdį. Visai ne mano patiko, aš tokių niekad nerašiau ir net nemokėčiau. Pat parašytas kaip tanka. Japoniška, bet net geriau negu tanka. Vadinasi, deportacijos įsakymas.
amerikiečių poetės jaunos, Sophie Walker, jei neklystu. Reiškia, nu dabar deportuoja tuos kaip tik prasiskverbusius į Ameriką nelegalius migrantus, sakysime, vyras lieka, o jo žmona deportuoja atgal į tą kraštą, iš kurioje atvykusi. Kaip tik tai, ko labai trokšta mūsų dešinėje, kad visi tie migrantai būtų deportuojami, kuo greičiau tuo geriau. Na, reiškia, yra eilėraštis iš trijų eilučių. Reiškia, tas vyras, kuris rašo pareiškimą valdžiai, pirmoji eilutė, kada mano žmona išvyko. Užbraukta. Kada jie mano žmoną išgabeno? Užbraukta. Trečia eilutė neužbraukta. Kaip greitai plyšta popierius. Tas man yra kitas eilėraštis panašaus poetikos, kurį aš laikau beveik geriausiu eilėraščiu apie holokostą, bet kada parašytų. Čia ne apie holokostą, bet man labai tas Kivilučių eilėraštis labai patiko. Bet apie holokostą yra nepaprastai gražus eilėraštis vieno izraeliečių poeto, deja neatsimenu jo vardo. Šiame vagone esu aš, Jeva, su savo sūnumi Abeliu. Jeigu jūs pamatysite kitą mano sūnų Kainą, pasakykite jam, kad mes viskas. Toliau jau jinai nieko nebeparašė. Čia gali pratesti, kad mes jam atleidžiame, kad mes jį prakeikėme, kad mes žuvome, kad mes tikimės pasimatyti, ką nori. Bet ir labai, mano manimu, tikrai geriau tos temos neišreikšė. Tai va tiek kas, bet taip kartais būna, kad perskaitai eilėraštį ir galvoja, dievuli, kodėl aš taip neparašiau. Paskui pagalvoja, nu aš taip ir nesugebėčiau. Tai va taip ir nesugebėčiau. Gerai, dar kažkoks klausimas buvo. Prašom, jūs galėtum ant kelią ranką. Prašom, taip jūs. Tai, labą dieną, norėčiau paklausti jūsų klausimą, su mokinės iš Vilniaus Dantė. Ir norėčiau labiau jūs paklausti apie ne praeities, bet ateities politiką. Taip. Ir dabar, turint omeny dabartinę politinę situaciją, tai kai kurios politinės jėgos labiau kovoja ne už savo vertybės, o labiau prieš Benedikto Jerofejevo personažus dabartinėje mūsų visuomenėje, ir kai jos pagal poreikį atsiduria tiek kairiai, tiek dešiniai. Ir kokias jūs matote perspektyvas tam tikroms politinėms jėgoms, kurios atstovautų konkrečiai tam tikras politinės vertybės, o ne perbėginėtų iš vienos pusės į kitą pagal poreikį, ir kokias jūs matytumėte, kaip čia pasakius, atleiskite, perspektyvas ateities politinėms idėjoms Lietuvoje. Kokioms? Politinėms idėjoms. Aha, politinėms idėjoms. Matot, aš kasdieninė Lietuvos politika nelendu. Nu, dalyvauju rinkimuose, kadangi, ypač prezidento rinkimuose, kadangi man rodos, kad it makes a difference, kad čia dar galima kažkaip paveikti visuomenę. Amerikoje pradėjau balsuoti tik pačiu pastaruoju metu. Kadangi, nu, už Obamą jau, taip sakant, gėda nenubalsuoti, kadangi man svarbu, kad būtų aiškiai pripažinta. Juodaodis ir baltaodis yra tas pats, kas brunetas ir blondinas. Jokio skirtumo čia aš nematau. Dabar reiškia, kad amerikiečiai tai turi suprasti. Jie, ačiū Dievui, tai suprato. Pasikeitė situacija Amerikoje. Kas, tarp kitko, atsispindė ir nusikalstamumo lygmenyje ir daugelė kitų reiškinių. Dabar, kad Europa virs marga ir Lietuva virs marga, nebijokite, nieko baisaus nesitiks. Iš pradžių gal šiek tiek bus klinties, o paskui bus tas pats, kas dabar vat, vakar apsilankiau, mane draugai nuvežė į 40 totorių kaimą su mečete, kur tikrai gyvena totoriai dar Vytauto laikais apsigyvenę. Tikriausiai iš pradžių krikščionys jo žiūrėjo labai, labai šnairai. Dabar nebežiūri, totoriai pasirodė naudingi, reikalingis, svarbus Lietuvai ir reiškia, turėjo Lietuvai nuopelnų ir ačiū Dievui. Tas pats bus ir su juodaodžiais, kurie čia anksčiau ar vėliau apsigyvens. Dabar dėl politikos. Sakau, į Lietuvos kasdienę politiką nelendu. Į Lietuvos kasdienę politiką nelendu, aš kažkaip nepasakysiu, kad man viena partija artimesnė, kita tolimesnė, arba kad vienai aš matau perspektyvų, kitai nematau. Per mažai aš tuos dalykus pažįstu, tam kasdieniniam politiniam gyvenime nedalyvauju, į Seimą nepretenduoju, į ministrus tuo labiau, į prezidentus tuo labiau, pagaliau net ir negaliu, kadangi jų amžius nebe tas. O jau nekalba apie tai, kad manęs niekad neišrinktų. Dabar reiškia,
galiu pasakyti, kad mano simpatijos labiau nukrypsta į kairę negu į dešinę. Ne į radikalią kairę, ne į radikalią dešinę, bet į tokią centro kairę. O galbūt net ne centro dešinę. Dabar, bet aš stengiuosi kalbėti tokiais principiniais klausimais, tokiais klausimais kaip euroskepticizmas. Man atrodo, tai klaidinga pozicija. Dabar su ta, reiškia, pozicija, kai kas bando, taip sakant, daryti politinę karjerą, manau, kad nieko iš to neišeis ir politinės karjeros taip pat nepadarysi. Bet labai daug triukšmų, mat, tie žmonės labai, labai triukšmingi, labai kalbus ir labai agresyvus. Kartais man atrodo, kad reikia taip pat agresyviai atsakinėti, bet iš esmės aš klystu čia dėl to, kad santūrumas kaip tik labai padeda. Santūrumas labai padeda. Šiandien gal nebuvo pakankamai santūros. Vat prieš euroskepticizmą, prieš izolacionizmą, prieš tą, taip sakant, perdėtą tautinio motyvo pabrėžimą. Perdėtą taip pat ir katalikiško motyvo pabrėžimą, nes nors pats esu katalikas, nors kaip sakiau prastas. Gal jeigu būčiau geresnis, tai perdėtai pabrėžčiau katalikišką motyvą, bet aš to stengiuosi nedaryti. Nu, taip pat yra socialiniai motyvai, kurie kaip tik turėtų būti bent jau istoriškai artimesni kairiai. Tai yra vat, vargdieniai, socialinė atskirtis, galų galę net ir emigracija. Tai visada buvo socialdemokratų, net ir komunistų, taip sakant, regionas, kur jie darė politinę karjerą. Man tie dalykai irgi rūpi, bet irgi stengiuosi jų perdėtai nepabrėžti, kaip, reiškia, perdėtai stengiuosi nepabrėžti ir tokių dešinesnių, sakysim, tautinių motyvų. Reikia išlaikyti vidurį, reikia išlaikyti santūrumą ir bent jau rašančiam žmogui reikia išlaikyti tam tikrą distanciją. Ir tikrai turbūt daugiau reikėtų galvoti apie tuos verlibrus ir klasikinę eilėdarą, bet nu neišeina, nu kažkaip, kai patenki į Lietuvą, pradedi vaikščioti gatvėmis, kalbėti su žmonėmis, skaityti laikraščius, kažkoks užgimsta tavyje, taip sakant, zon politikum, kaip sakė Aristotelis, politinis gyvulys. Su kuo, tiesą sakant, turbūt reikėtų net šiek tiek ir kovoti. Tai vat atleiskit, jeigu nesugebėjau jūsų klausimą atsakyti. A, klausau. Aš norėjau pratęsti politinį klausimą, kur jūs prieš tai klausimus atsakinėjote apie tariamų herojų išaukštinimą ir tų lentelių kabinimą. Jūs nemažai laiko praleidote Vašingtone, aišku, matėte National Mall. Ir matėte visą tą istoriją, kurią taip išaukština amerikiečiai, kad tu ateini ten ir ateini kaip į panteoną. Kaip ir matai visos tos valstybės pamatą. Jūsų manė, ar tos lentelės nėra toksai pat nevykęs bandymas sukurti lietuviškai panteoną kaip valstybingumo simbolį? Ir kokios pavardės, nebūtinai netgi lietuvių tautybės, jūsų manimu galėtų būti to lietuviško valstybingumo panteono srityje? Ačiū. Matote, vėl grįžtam prie tų dalykų. Čia ne tiek politika, kiek istorinė politika. Yra toks terminas, lenkai sako, politika historična. Ten dabar dėl to irgi didžiuliai ginčiai. Kadangi Kačinskis pradėjo labai kelti vadinamosius prakeiktuosius karius. Volniežą, bet Viklenčį. Tai yra tie armijos Krajovos nariai, nu, kurie kovojo prieš nacius, bet pasibaigus karui, jie toliau kovojo prieš bolševikus. Tuo pačiu pažeisdami, tarp kitko, savo vadovybės įsakymą. Vadovybė jiems, taip sakant, ne tik patarė, bet ir įsakė nusiginkluoti ir bandyti įsilieti į, taip sakant, daugiau mažiau normalų gyvenimą. Kai kurie jau liko miškuose, kai kurie jau žuvo, kai kurie jau buvo sušaudyti ir dabar yra didelis jų kultas. Turiu pasakyti, kad ten labai daug yra abejotinų dalykų. Sakysim, vienas iš tų prakeiktųjų kareivių yra Šandžėlėš. Žinomas ir Lietuvoje, tai yra faktiškai tik Lietuvoje daugiausiai išgarsėjęs asmuo. Nežinau, ar kam girdėta. Kurio slapyvardis buvo Lupaško. Visai teisingai, Lupaško. Matot, vėlgi pasakysiu, mūsų partizanai dažnai pasirinkdavo tokius slapyvardžius, nuo kurių truputį taip nugara nueina pagaugais.
siaubūnas, žalias velnės, siaubas ir taip toliau. Galima pasižiūrėti prie muziejaus buvusiame saugumo pastate, ten jų lentos, labai daug tokių slapyvardžių. Lenkai rinkdavosi, lenkų partizanai rinkdavosi neutralesnius, negazdinančius slapyvardžius, bet tai jau kitas klausimas. Čia ilga kalba, bet yra taip pat knyga, labai įdomi, verta paskaityti knygą. Kita mėnulio pusė, jei neklystų, apie partizanų sąjūdį. Ir dabar reiškia visko ten yra buvę ir todėl, jeigu mes partizanus įtraukėme į mūsų panteoną, jie turi būti tikrai be priekaišto. Tokių be abejo yra. Ir aš, taip sakant, dėl to nesiginčiu. Bet yra ir žmonių su priekaištu, kurių galbūt, bet tikrai nevertėtų į panteoną įtraukti. Dabar, reiškia, dėl Amerikos. Amerikoje irgi visko ten būna. Sakysime, pietinėse valstijose labai ilgai buvo keliami pietų generolai. Generolai ir iš viso veikėjai, kurie kovojo su Lincolno šiaurinę Ameriką, už vergijos įamžinimą. Jiems stovėjo paminklai ir niekam neužkliūdavo, rodos, dabar pradėjo užkliūti. Dabar tie paminklai nuiminėjami, praėjo daugiau kaip 100 metų. Memorialinės lentos turbūt irgi nuiminėjamos. Nuo Kapitolijų tenai kur nors Alabamoje. Na, dabar tas panteonas, kuris Amerikoje sukurtas, ten irgi pakrapščius visko gali surasti. Yra žinoma, kad Džordžas Vašingtonas buvo vergvaldys. Tomas Džefersonas buvo vergvaldys. Ir tarp kitko turėjo su savo vergimis vaikų. Jau naciai pasakytų, kad tai rasen šanda, o lietuviai pasakytų, kaipgi tai jau geriau turėti vaiką su kitos planetos gyventojų. Na, o Tomas Džefersonas sukūręs Amerikos konstituciją, kur pasakyta, kad visi žmonės yra lygūs, jis buvo vergvaldys ir tas merginas turbūt dažnai priversdavo jam, taip sakant, atsiduoti. Žodžiu sakant, dėl to irgi kyla ginčių, bet Amerikos panteonas vis dėlto šiuo metu stengiamasi, kad jis būtų išbalansuotas. Mes irgi turėtume stengtis, kad mūsų panteonas būtų išbalansuotas. Lengviausiai išbalansuoti panteoną įjungiant jį kultūrininkus. Dabar vėlgi yra kultūrininkų ir kultūrininkų. Yra, vadinasi, Vaičiulaitis arba Brazdžionis, yra Salomėjus ir Petras Cvirka. Na, sakysime, daugeliui nieko negalima prikišti. Ir Cvirkai be abejo kai ką jau galima. Bet matote, vėlgi nesakau, kad reikia numinėti paminklų, kad reikia šalinti paminklų. Vienintelis dalykas, aš nevadinčiau jų vardu mokyklų. Sakysim, Nėries mokyklos vardą, jeigu jis dar tebėra, aš pakeiščiau. Nes vis dėlto vaikai, taip sakant, turi mokytis mokyklose, pavadintose žmonių be priekaištų vardais. O Nėrai, aš čia irgi turbūt vienintelis toks Titaniko keleivis šitoje salėje, kuris Salomėją Nėrį matė gyvą ir su jo kalbėjusi, man buvo tiesa 7 metai. Bet reiškia, ir aš ją gerbiu ir laikau labai, labai neblogą poetę. Čia aš sutampu ne tik tai su daugeliu lietuvių, bet sakysim su Ana Achmatova. Ana Achmatova vertė Nėrį ir laimė yra užfiksuotas jos pasisakymas, kad Nėris yra parašiusi gerų eilėraščių. Vat Janis Rainis, tai kažkaip nei vieno jo gero eilėraščio neprisimeno. Nu čia matot vėlgi Achmatovos galbūt subjektyvių nuomonė, bet yra užfiksuotas toks jos posakis. Na, žodžiu sakant, nieko prieš Salomėją Nėrį neturiu ir manau, kad jos eilėraščiai turi būti spausdinami ir perspausdinami ir verta jų mokytis atmintinai, bet geriau, kad būtų perspausdinami geriausi. Nors akademinėse laidose taip pat ir jos blogiausiai eilėraščiai. Tas pats liečia ir Petrą Cvirką, kuris, ką apie jį bekalbėtum, poemos apie Staliną jisai neparašė. O pas mus yra ta dabar truputį tokia linija, kad Cvirka taip, šalin. O Nėris tai vis dėlto mūsų tautos lakštingala, buvo suvedžiota, suviliota, paskui atgailavo. Ar atgailavo, tikrai žinoma nėra, bet tas ir nesvarbu. Atgailavo, neatgailavo, yra parašiusi labai gerų eilėraščių ir to užtenka. Kaip ir Cvirka yra parašęs labai gerų novelių ir to užtenka. Dabar reiškia, dėl panteono. Matot, atsakau, kultūrininkai. Manau, kad jokio, taip sakant, jokio priekaišto nenusipelnė Basanavičius, kuris, tiesa,
Mokslė buvo mėgėjas ir jo mokslinės teorijos yra tokia truputį vis dėlto mokslinė grafomanija. Bet tai nėra nuodėmė. Kudirka taip, apie Kudirką gali pasakyti taip, Kudirka yra parašęs antisemitinių frazių. Ir jeigu aš būtų parašęs, tai nežinau, Noreika, tai būtų visi pasakę, o koks antisemitas. Noreika yra parašęs, jis yra išleidęs tarp Smetonos laikais visą antisemitinę brošiūrą. Bet Kudirka irgi. Bet matote, yra skirtumas prieš holokostą ir po holokosto. Gal čia aš irgi šiek tiek klystu taip sakydamas, bet sakysime, Dostojevskis buvo antisemitas, Vagneris buvo antisemitas, Kudirka buvo antisemitas, Valančius buvo antisemitas. Tai blogai, tai negražu. Bet tai nestato jų už anapus žmonijos ribų. Po holokosto, jeigu esi antisemitas, tai užstato tave anapus žmonijos ribų. Tu palaikai blogiausia, kad žmonijos istorijoje yra buvę. Na, tai tiek, vat Kudirka gali būti pantone ir turi būti pantone. Čiurlionis gali būti ir turi būti, nors aš irgi nesu toks jo beprotiškas gerbėjas, kaip daugelis kitų. Muzikai, nepriklausybės akto signatarai, gal ir ne visi pirmojo akto, dėl antrojo dar mes palauksime, kaip sakoma, bet jie turėtų įeiti į mūsų panteoną. Simonas Stanevičius, Simonas Daukantas, su kurio istorijos, taip sakant, koncepcija aš nesutinku ir bandau ją klibinti, kaip ją bando klibinti, sakysime, ir Alfredas Bumblauskas. Bet turi būti pantone. Tas pats Valančius turi būti pantone. Donelaitis be jokios abejonės. Dėl politikų, matot, politikai visada truputį, visada gana sunku įrodyti, kad šis ar kitas politikas yra be priekaištų. Bet jeigu įrodė, tai tada tvarkoj, jis gali patekti į panteoną. Visada bus abejonių, kaip yra jau Amerikoje dėl Vašingtono ir Jeffersono, bet manau, kad ir Vašingtonas ir Jeffersonas liks. Jau vien dėl to, kad Jeffersonas sukūrė konstituciją, kuri ligi šiol labai gerai veikia. Pažiūrėsime, ar jis suveiks Trumpo atžvilgiu. Pažiūrėsime. Gerai, tai tiek galiu pasakyti. Dar ten klausimas. Aš norėčiau vis dėlto gal grįžti prie poezijos temos ir užduoti klausimą šiek tiek susijusi su rusų 20 amžiaus poezijos klasikais. Skaitydama jos Fabrockio kritinės esė ir apie tą patį Osipą Mandelštamą, apie Akhmatovą, apie Cvetajevą, man kilo toks įspūdis, kad Brodskis vis pažymė civilizacijos katastrofos temą ir jos reikšmę rusų poezijos klasikų, 20 amžiaus klasikų darbuose. Ir beklausydama jūsų, beklausydama daugiau politinių temų, dabar aptartų, norėčiau paklausti jūsų nuomonės, kiek svarbu poezijoje yra pasaulinės istorinės katastrofos reikšmė ir istorinių, katastrofiškų istorinių įvykių reikšmė ir vėlgi galbūt net tai surišant su savaitgalį vykusiu poetiniu Druskininkų rudeniu ir jo tema triukšmas ir įniršis, ar būtų galima galvoti apie katastrofos temas šiai dienai, ar poezijoje ši tema yra galima dabar? Gerai, ačiū už gerą klausimą. Dabar, matot, su Brodskiu mes turėjom skirtingą poetų hierarchiją. Jam poetė numeris pirmas buvo Cvetajeva, numeris antras Mandelštamas, tada Akhmatova ir tik tada Pasternakas. Jis juos visus gerbė, bet Cvetajeva labiausiai, o Pasternaką mažiausiai ir apie jį net kartais atsiliepdavo nekaip. Man yra kitaip. Man poetas numeris pirmas yra Mandelštamas, paskui Akhmatova, paskui Pasternakas ir pačiam gale Cvetajeva. O aš dar labai mėgstu poetą Chodasevičių. Chodasevičių, kurio tėvas, tarp kitko, buvo iš Lietuvos. Ir buvo dailininkas. Apie jį Chodasevičius yra parašęs tokias dvi eilutes. Avaratęs na Litvų, visiolai jumnai hudožnik, mnogom tam raspisal, polskik ir ruskik cirkviai. Nevensu, nes visi turbūt supranta. Aš dar Chodasevičių statyčiau kažkur, gal ir aukščiau už Cvetajevą. Jis Cvetajevos, tarp kitko, nemėgo, rašė apie labai neigiamas recenzijas. Kitas klausimas. Ne, Cvetajeva didžiulė poetė, kalbos nėra, bet kai kurie jos tokie isteriški brožė mane truputį atstumė. Mandelštamas manęs neatstumė visiškai.
Achmatova kiek mažiau, kiek mažiau, nu, Mandelštamas tiesiog siekia tokių viršūnių, kokių Achmatova nepasiekdavo. Achmatova pati apie tai rašė, kad sako, pas mus prieš revoliuciją, kavinėje Bladečio sabaka, nu, žmonės skaito į eilės, vienas skaito, kitas skaito nuo eilės, geros eilės, aš irgi skaitau ir mano neblogos. Išeina ausi pasėmė virš Mandelštamas ir tarsi kažkokia gulbės pradeda sklisti virš visų. Ir aš staiga suprantu, kas tai yra Mandelštamas. Tai va taip yra su Mandelštamu. O dabar dėl pasaulinės katastrofos. Taip, Brodskiui labai rūpėjo šita problema ir jį rūpi kiekvienam poetui ir turi rūpėti kiekvienam poetui. Nu, civilizacijų, matot, mes turime suprasti vieną dalyką, kurį gerai supranta ir religingi žmonės, kad šis žemės pasaulis yra pirma laikinas ir antra nuodėmingas, paskendęs į nuodėmę. Bet ir ta civilizacijos katastrofa visą laiką gręsia. Tai jinai gręsia kiekvienam šimtmetį, bet 20-am daugiau negu 21-am. Daugiau negu bet kada, dėl technikos plėtotis. Ji būtų įvykusi jau ir 12 amžiuje, bet tada dar nebuvo nei atominių bombų, nei radio aparatų, nei vagonų, kuriais gali vežti žmonės į Osvencimą arba į Gulagą, tada dar to nebuvo. O 20 amžiuje buvo. Aš kartą esu parašęs, kad mes gyvenam jau po pasaulio galo. Nes pasaulio galas buvo holokostas ir gulagas. Aš tuos dalykus vis dėlto statyčiau beveik greta. Nors holokostas gal buvo ir baisesnis už gulagą, dėl labai paprastos priežasties. Sibire išlikti gyvam buvo įmanoma, Paneriuos praktiškai neįmanoma. Nu, bet tai, žiūrėjau sakant, čia mes irgi toli nueisime, jeigu apie tai kalbėsime. Bet jau buvo, pasaulio galas jau buvo. Mes gyvenam jau post-eschatologiniam pasaulyje. Kas, kaip aš irgi parašiau tokį sakinį, kas neatleidžia mūsų nuo jokios atsakomybės. Tai yra, mes turime stebėti tos civilizacijos galo, kuris yra ištęstas laike procesas. Stebėti jos, taip sakant, požymius ir toliau ir bandyti jiems kažkaip, kažkokiu būdu pasipriešinti. Nu, vat vėlgi eilėraštį, kurį aš perskaičiau, kalbu, kad artilerija vėl susiranda savo darbo. Tautos nebemato tautų, imperijos girgžda. Žiūrėjus sakant, kažkur molinėse gūštose miega sukilėliai ir mašinos važiuoja priemiščių tamsų. Tos priemiščiuose vėl gyvena atskirtieji. Ir žmonės, milijonai žmonių, reiškia milijonės minios lytasi didmiščių gatvėmis ir daugelis iš jų nesupranta, kad jie yra nelaimingi. Nu, čia irgi plagiatas. Čia neatsimenu kas, ne Milošas, kažkas kitas, bet yra puikiai pasakęs. Amerika yra šalis, kurioje gyvena 300 milijonų žmonių, dauguma kurių netgi nežino, kad jie yra nelaimingi. Taip, nu, čia yra, taip sakant, pasisavintas tekstas, nu, bet literatūroje vėlgi tas dažnai būna. Literatūroje vis dėlto plagiatas turi truputį kitą atspalvį negu disertacijoj. Na, reiškia, turim apie tai galvoti ir kalbėti, ir ta tema visada liks poezijai labai reikšminga. Ir tai, kad Brodskis tą temą pagavo ir kad jis ją, taip sakant, juto, tai yra labai didelis jo pranašumas prieš daugelį kitų poetų. Žinot, aš gal jau atėsiu prie galo, jau 2 valandos, sakykit, jeigu dar vieną eilėraštį perskaityčiau. Nieko prieš neturėtumėt. Gerai, tada perskaitysiu, kad pamatytumėt, kad rašau ne tik tai verlibrais, o rašau dar lygiai taip pat kaip tais laikais, kai ko bevertas savo klasicizmas, linksma ir iškilminga mokykla. Čia irgi eilėraštis parašytas diena po to, kai parašytas eilėraštis apie transatlantinį skrydį. Ir aš jį bandysiu surasti. Aha. Eilėraštis vadinasi
Eilėraštis vadinasi Rūpiučio elegija. Mano draugo, kurio nebėra gyvo, kalbama apie Kotorą, kur aš praleidžiu vasaras, tai yra Juodkalnijoje, prie Adrijos jūros. Na, tas bičiulis ten pas mane lankėsi, mes ten praleidom daug laiko, jis jau tada mirtinai sirgo, bet ne jis, ne aš to, mes to nežinojome, tik jis buvo fantastiškai sulysęs, kas paskui ir paaiškėjo, kokia to priežastis, bet jau buvo per vėlų, jis buvo gamtininkas, kas yra viena iš eilėraščio temų. Ir rašė apie gamtą ir mirė reikia pasakyti vyriškai, kada jam pasakė, mes nelabai galime suprasti, iš kur pas jūs susirado tie augliai, jis pasakė, nieko skrodimas parodys. Ir va toks buvo vaikinas, nu ne vaikinas, jis buvo mano amžiaus, bet jau keletas metų kaip nebėra. Štai, tai aš galbūt ir užbaigsiu tuo eilėraščiu. Kaip tau sekasi, kaip gyveni mums kol kas nepažįstamoje zonoje. Užmaršties ir bėgmės kupiniai viršum įlankos plaukia sezonai, slidų grindinį slegia šutra ir slaigtasparnis tikslina kryptį, pastebėjęs, kažko nebėra. Tai beveik negalėjo įvykti. Apardytų laivų kamšatį, į betoną sugūra verpetai ir to jau į pusės septinti keista tuštumą kaupiantys metai. Ką nugersiu iš ten, kur tylu, balkone atsigerdamas vyno be tavęs, svetimų patalų nukariautojo, skeptiko ant vynio bendrasielio, bemaž visada dar neištartą mintį atspėjai, nuo dabar tau beliko gamta, vienas dievas, kuriuo įtikėjai, kurs pabuvo saugia slėptuve nuo mūsiškis beprotės valstybės, ką godojai labiau nei save, slazdo įgūdžiai lūšių gudrybės. Gal iš tikro esi miglose ir plėvelėje žvilgančios naftos, išplaškytose rašmenyse prie krantinės, kur stumdosi jachtos, oro gurkšnė, talpa varpai, kelio kilpus, pašlaitėje brėžęs, ten bičiulis užtrunka trumpai, nors įkvoja gyvenimą priešas. Gal iš tikro esi spinduliuos, ten kur dugna šlifuoja moliuskas, aprūdijosios vingios spigliuos ir molekuliai Kotoro druskos. Čia, kur sklaidos pajūrio garai, ir smėlynė už tūkstančio varstų. Tu ir pats pasakytum gerai, kad gamta išsiverčia be verksmų. Nu, ačiū. Хорошо, конечно, я готова.